Sveiki, kadangi šis komentaras surinko daugiausia jūsų balsų, šiandieną matysime 24 faktus apie The Originals, arba lietuviškai Grynakraujai. Tad be ilgų kalbų pradėkime. Vampyrų dienoraščiai buvo sėkmingiausias CW show. Grynakraujai buvo supažindinti su žiūrovais, kai jie atvyko į Mystic Falls miestelį, The Vampire Diaries seriale. Taip pat Michelson yra pirmoji vampyrų šeima. Vienas iš svarbiausių dalykų per abu serialus yra vervein augalas, kurį galima panaudoti prieš vampyrus. Jeigu vampyras prisiliečia prie šio augalo, jis lieka nudegintas. Jeigu jį suvartoja, vampyras tampa labai silpnas. Tačiau jeigu žmogus turi šį augalą šalia savęs, jis yra apsaugotas nuo vampyrų galių. Charles Michael Davis prieš pradedant aktoriaus karjerą buvo modelis. Seriale jis vaidina Marcel Gerard. Claire Holt, kuri vaidina Rebecca, bei Phoebe Tonkin, kuri vaidina Hailey, yra geros draugės, kurios taip pat vaidino seriale H2O, Just Add Water. Ar kas nors iš žiūrovų atsimena šį serialą? Ar aš čia vienintelė? Joshua Rosa, kuri vaidino Stephen Kruger, turėjo būti kaip kviestinis aktorius šiame seriale, tačiau pastebėjus, jog jo personažas patinka daugeliu žiūrovų, buvo nuspręsta jį palikti ilgesniam laikui. Taip pat, jeigu ne žiūrovai, mes neturėtume šio serialo. Žiūrėdami vampyrų dienoraščius, fanai norėjo sužinoti daugiau apie Klausą bei likusius Michelson šeimos narius. Tad jie pradėjo kurti mini video klipukus, kaip turėtų atrodyti šis serialas. Pastebėjus Joseph Morgan, Claire Holt bei Julia Plec nusprendė sukurti šį serialą ir pavadinti jį The Originals. Nors Klausas yra pikta persona seriale, realiame gyvenime aktorius Joseph Morgan yra geras bei nuoširdus asmuo. Jis yra didelis Positive Women rėmėjas. Ši organizacija siekia pagerinti moterų ir vaikų gyvenimo visoje Afrikoje, panaikindama skurdą ir skatindama socialinius pokyčius. Naujasis Orleanas nebuvo pirmasis pasirinkimas dėl filmavimo vietos šiame seriale. Šou direktorius prisipažino, jog serialą buvo norėta perkelti į Čikagą, o ir paties serialo istorija turėjo atrodyti kiek kitaip. Phoebe Tonkin, vaidinanti Hailey Marshall, bei jos ilgalaikio draugė Teresa Palmer, turi internetinę svetainę pavadinimu Yours Zen Life. Tiesą sakant, tai tikrai nuostabi ir pilna teigiamų pranešimų apie sveikatą, laimę, santykius ir ekologinį gyvenimą svetainę. Tikrai vertėtų užeiti. Vienas iš šou prodiuserių netyčia savo Twitteryje įkėlė nuotrauką, kurioje matėsi ant lentos parašyta, jog Hailey mirs. Nors prodiuseris greitai ištrynė nuotrauką, fanai vis vien spėjo tai pastebėti ir įsiminti. Per San Diego vykusi Comic-Con buvo pranešta, jog 5 sezone viskas bus nukelta 10 metų į ateitį, bei tai, jog 5 sezonas bus dėja paskutinis. The Originals yra pirmasis taip gerai nusisekęs televizijos CW show, parodęs, jog tokio tipo serialai bei filmai gali būti sėkmingi. Jei ne šio serialo pasisekimas, mes niekada nebūtume turėję ir The Flash serialo. Charles Michael Davis perklausoje dalyvavo net 5 kartus serialui Vampyrų dienoraščiai, kol galiausiai jam buvo duotas Marcel Gerard vaidmuo Grynakraujuose. Nathan Person, kuris vaidino Vilkolakį, paliko šį šou, jog vaidintų kitame seriale pavadinimu True Blood, tikrasis kraujas. Nusifilmavęs 7 jo sezone, vėliau grįžo prie savo buvusio vaidmens kaip Vilkolakį šiame seriale. Klaus Michelson yra dažnai rodomas ką nors tapantis. Aktorius Joseph Morgan realiame gyvenime taip pat yra dailininkas mėgstantis tapyti savo laisvų laiku. Yra ir kitas Michelson šeimos narys, apie kurį nebuvo per daug kalbėta. Pasak The Originals CW.TV, Henrik buvo vienas iš brolių miręs per Vilkolakių užpuolimą. Būtent dėl jo mirties Esther nusprendė apsaugoti savo šeimą, paversdama juos nemirtingais. Viename iš interviu Julia Plec prasitarė, jog jai buvo sunku padaryti keletą sprendimų 5 sezono pabaigoje. Tačiau, jeigu aktoriai kada nors to norėtų ir jei pas Joseph Morgan jos to paprašytų, jis sugebėtų juos sugrąžinti. Tuom dramos serialai ir ypatingi. Niekada nežinai, ar pabaiga iš tiesų yra pabaiga. Po susipažinimo su Joseph Morgan ir Daniel Giles, Julia Plec nusprendė juos padaryti broliais, kadangi jie buvo tokie talentingi ir apdovanoti. Joseph Morgan vaidino filme The Immortals kaip Lysander, o Daniel Giles vaidino filme Spider-Man 2 kaip John Jameson. Julia Plec norėjo, jog jie būtų įsimintini ir šiame seriale. Klaus ir Elijah yra lyginami su broliais Stefan bei Damon, mat jų bendravimas vienas su kitu yra labai panašus. Nesvarbu, kaip besielgtų Damon, Stefan visada stojo už jį, tas pats vyksta ir su Klausu bei Elijah. Charles Davis ir Joseph Morgan pažinojo vienas kitą prieš serialo filmavimą. Mes kartu žaidėme pokerį už pinigus ir įsijausti į priešus buvo visai nesunku, kadangi jis daugybę kartų buvo laimėjęs, besijuokdamas prisipažino Joseph.
Originalieji vampyrai nėra seniausi gyvenantys padarai. Seniausiai yra Silas ir Amara. Silas buvo galingas raganius, tačiau jis nebuvo toks galingas kaip jo sužadėtinė Kečia, kurią apgavo išprašydama sukurti nemirtingumo eliksyrą. Silas išdavė Kečia ir eliksyrą išgėrė su moterimi, kurią iš tiesų mylėjo – Amara. Tai padarė juos pirmaisiais nemirtingaisiais, 1000 metų prieš vampyrams gimstant. Kalbant apie istorinius įrašus, niekas nebuvo atradęs Amerikos iki 1492, bet seriale Michael ir Esther kartu su savo šeima atkeliavo į naująjį pasaulį dar 10 amžiuje su vikingais. Tačiau greitai sužinojo, jog joje buvo vilkolakiai, kurie tarpusavy taikiai sugyveno. Po šimtmečio ta vieta tapo miesteliu pavadinimu Mystic Falls. Klaus Michelson dalyvavo Tom Riddle arba Lord Voldemort perklausoje, tačiau vaidmens negavo, bet daugybė fanų dėl to nenusimena, kadangi jis puikiai suvaidino savo vaidmenį Grynakraujuose. Beveik visi žino, jog vampyrų dienoraščiai buvo sukurti pirmieji, tačiau Grynakraujai turėjo didesnį pasisekimą. Taip yra todėl, jog vampyrų dienoraščiai sukurti daugiau paaugliams, kalbant apie meilę ir kurį iš brolių pasirinkti, kol Grynakraujai kalba apie šeimą, tapimą tėvais ir lojalumą, kas yra artimiau subrendusiai publikai. Štai ir viskas. Jei žinote daugiau įdomių faktų apie šį serialą, leiskite visiems sužinoti apie tai komentaruose. Ką norėtumėte pamatyti kitame video? Palikite savo idėją ir jei jūsų komentaruose rinks daugiausiai like, kitame video išvysi faktus apie savo pasiūlytą filmą ar serialą. Šiandieną tiek. Ačiū už jūsų dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!